Labadiena, esu Justina Sipovičiūtė, Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos rankraščių skyriaus mokslo darbuotoja. Ir šiandieną tikrai noriu pradėti su išskirtiniu renginiu, tai Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių biblioteka, sveikindama savo mylimą miestą Vilnių su 700 metų jubiliejum, startuoja su įdomia paroda, tai Vilniaus cechai 15-19 amžiaus dokumentuose. Na ir 700 metų jubiliejus, kaip niekad, šiandieną verčia mus grįžti prie istorijos, grįžti prie ištakų, na ir prisiminti Gediminą, tai kaltininką to 700 metų jubiliejaus. Na ir iš tikrųjų, Gediminas visų pirma, tai reikia pasakyti, na tikraigi nerašė tų laiškų, norėdamas paminėti Vilnių ir kad šiandieną mes švestumėm 700 metų jubiliejų. Laiškų esmė buvo kviesti europinio lygio amatininkus, kviesti čia į Vilnių, stiprinti ekonominį miesto gyvenimą. Na ir žinoma, tuose laiškuose ir paminimas Vilniaus miesto vardas. Bet iš tikrųjų norisi klausti, na, Gediminai, o kas toliau? Niekas šiemet kažkaip neanalizuoja to klausimo. Kaip vystėsi istorija, kodėl, kaip tie matininkai, kodėl buvo svarbu, kaip jie kūrėsi Vilniaus mieste. Na ir natūralu, kad buvo siunčiami tie laiškai. Aišku, vokiečių ordinas savai bandė juos ir jų tą siuntimą stabdyti ir buvo antspaudas sugadintas. Na, norėta, kad nesklistų ta žinia, bet deja, ar ne, jį vis tiek sklido į miestus, laiškai plito nuorašais, pamažu į Vilnių kraustėsi amatininkai, jie atvyko čia, kūrė šeimas, prikosi sklypus, na, jų daugėjo, taip miestas pradėjo augti, na ir natūralu, kad atvykę amatininkai, vieni buvo labai aukštos kvalifikacijos, kiti buvo žemesnės. Na ir tie puikus aukštos kvalifikacijos amatininkai ilgainiui per tam tikrą laikotarpį jie reikalavo, kad na, jų būtų teisės, kaip pasakyti, užtvirtintos, kad būtų jie atskirti nuo tų prasčiau gaminančių amatininkų ir jie gautų privilegijas valdovų. Na ir natūralu, norėjosi parengti parodą, iš tikrųjų pažiūrėti, kaip tie amatininkai klostėsi, kaip viskas vyko Vilniaus mieste ir visa parodos tata koncepcija dėliojama paprastai. Tai iš tikrųjų yra pristatomi patys cechai, tai yra nurodoma, kada Vilniaus mieste, koks cechas kūrėsi, kokių jie rūšių buvo. Tada yra pristatomi 7 stenduose skirta medžiaga Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istorijai. Na ir 2 stendai 19 amžiaus istorijai, tai yra jau cechų tam vadinamam saulėlydžiui. Na ir vėlgi yra taip pat parodoma istoriografija, tai yra tyrimai, kokiomis temomis istorikai ją tyrinėjo, bei dėmesys skiriamas amatų ir meistrystės aprašymam. Na ir dabar tada norisi, aišku, komentuoti plačiau, rodyti ir pradėti nuo visos tos raidos. Tai vėlgi, kaip mes įsivaizduojam ar ne amatininkai, tai vėlgi grįžkime į 500 metų atgal į Vilnių. Na ir pradėkime nuo tos svarbiausios datos Vilniaus miesto istorijoje, tai yra 1495 metų, kada įsikūrė pirmasis tas cechas, tai yra auksakalių cechas. Na ir pamažu steigėsi kiti cechai. Vėlgi, žiūrėti kokie ar nebuvo, na tai to, ko reikėjo to laikmečio didikui, valdovui, vyskupui, tai yra siuvėjų, chirurgų, kalvių, batsiuvių, odininkų, aludarių, audėjų, kepurininkų, mėsininkų, liejikų, skrandininkų. Na, tarp kitko, vat, gal toks egzotiškesnis, tai jie vat, skrandininkai išdirbdavo avikailius ir iš jų siūdavo audinių nepamuštas skrandas. Kaip matysite skaidrėje, tai nebuvo tikrai taip, kad valdovas atsikėlė vieną dieną ir, na, ir pasakė, reikia padaryti tvarką valstybėje, duoti štai privilegijas ir juos atiteisinti. Ne, tikrai taip nebuvo. Jeigu auksakaliai ir siuvėjai kūrėsi 1495-aisiais, tai kaip matot, iš skaidrės kiti cechai tikrai kūrėsi
kas dešimtmetį ir ne vienodai. Tai toliau gali, aišku, dar būti puodžiai, pozumentininkai tokie vat egzotiškesne, tai jinai gamino pozumentą dekoratyvinius apsiuvus virveles, įvairaus pavidalo kutus, katiliai, tie patys vat tymininkai gal mažiau girdėti visuomenį, tai yra tymininkų safianininkų cekas, tai vat safianas yra plana minkšta dažyta ožkų ravių oda, dar vadinama tymu. Ir iš safiano buvo gaminama prabangia valynė, baldai, pakinktai, galanterijos reikmenis, na, knygų viršeliai. Na, tai cechų rūšių buvo daug. Norėjosi pasižiūrėti, kaip tie cechai Vilniaus mieste, kaip jie ten dėliojasi. Ar tai buvo kažkokia viena lokalizacija, kaip jie yra įsidėstę. Iškart reikia pasakyti, kad tai tikrai nebuvo vienoje gatvėje, kad štai įsivaizduojam vieną gatvę, namelis prie namelio ir amatininkai kuria kažkokią produkciją. Ne. Tai kaip matote iš žemėlapio, cechai yra įsidėstę ganėtinai pasklidę po miestą įvairialypiškai ir, na, iš tikrųjų, ne tiek, kiek svarbu, koks cechas, kur galbūt štai išsikūręs, bet parodyti pačią struktūrą, kad tai yra įsimėti. Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių biblioteka tikrai gali, nu, labai didžiuotis turėdama išskirtinę kolekciją cechų, nes, na, tikrai tai, ką norėjosi parodyti visuomeniai, visas privilegijas, kurios tikrai yra unikalios, retos, vienetinės ir visas jas iš tikrųjų išskyrus gal eliminuojant tik tai dvi iš jų dėl prasto išlikimo pavyko parodyti, eksponuoti ir pristatyti visuomenį. Norėjosi šiek tiek tematiškai pabandyti jas sugrupuoti. Tai vėlgi, tai buvo pirmame stende įkurdintos siuvėjų, audėjų ir kepurininkų cechų skirta medžiaga. Tai yra unikalios privilegijos. Na, ir kaip matote, pavyzdžiui, pirma ta privilegija, tai yra Vilniaus siuvėjų cecho pranešimas Kauno siuvėjų cechui apie Vilniaus siuvėjų cechų nuostatus 1560 metų. Toliau eksponuojam tikrai reta ir Jono Kazimiero privilegija, kuria tvirtinamas Vilniaus siuvėjų cecho statutas. Drauge yra, aišku, įrišta ir Jono Sobieskio privilegija, tvirtinant Jono Kazimiero Vilniaus siuvėjų suteikta privilegija. Apatinėme stende galite išvysti taip Stepono Batoro privilegiją, kuria yra tvirtinamas Vilniaus audėjų cecho statutas, bei Žygimanto Vazos privilegija, kuria tvirtinamas 1586 Stepono Batoro dekretas Vilniaus kepurininkų cecho meistrams, priteisintis kasmet į miesto iždą kiekvienam mokėti po 30 lietuviškų grašių. Antrasis stentas, tai vėlgi buvo kiek bandyta jį tematiškai sugrupuoti, padaryti, tai yra skirtas dailidžių pakinktų liejikų ir auksakalių cechui. Na ir čia atkreipčiau dėmesį į Vilniaus dailidžių cecho statutą, Augusto III tvirtinamojame privilegijoje, taip pat minėčiau Augusto III privilegiją, kuria tvirtinamos ir transformuojamos Vilniaus pakinktų dirbėjų cechui suteiktos privilegijos, tai Žygimanto Augusto, Stepono Batorio, Žygimanto Vazos, na ir tas pats. Vat kaip ir minėjau, pakinktų tas cekas buvo įsteigtas šiek tiek vėliau, 1561 metais. Vilniaus liejikų cechas buvo įsteigtas 1611 metais ir čia taip pat galite išvysti unikalią Žygimanto Vazos privilegiją, kuria tvirtinamas Vilniaus liejikų cechas ir jam suteikiamas statutas. Na ir auksakalių cechas, tas vat pagrindinis, nuo kurio ir prasidėjo visa miesto cechų istorija, tai yra 1495 metų. Aišku, dėja, vat, tai ne originalas, tai yra, aišku, nuorašas ir tai eksponuojama Žygimanto Augusto 1547 metų privilegijos nuorašas, kuria tvirtinamas ankstesnio Lietuvos didžiojo kunigaikščio Aleksandro Vilniaus miesto auksakalių cechui 1495 metais skirtas statutas. Trečiasis stendas skirtas tematiškai kai chirurgų, batsiuvių ir mėsininkų cechams. Ir kas įdomaus tenai? Tai tenai galite išvysti Žygimanto Augusto privilegiją, kurią suteikia teisę Vilniaus chirurgų cecho nariams sulaikyti ir atiduoti magistratui bausti žmonės, nepriklausančias jų cechui, bei užsimančius žmonių gydimu. Taip pat batsiuvių cechas. Visi išsivaizduojam tais laikais batai buvo reikalingas dalykas. Na ir 1522 metais Vilniuje buvo įsteigtas batsiuvių cechas, na, jis niekada nebuvo turtingas, bet amatas buvo reikalingas ir populiarus, todėl miestuose dažnas randama daug archeologinių avalynės radinių ir būtent čia yra eksponuojama Žygimanto Vazos privilegija tvirtinanti popiežiaus legato ir Vilniaus viskupijos vizitatoriaus Aleksandro Komulėjaus Vilniaus batsiuvių cechui duota privilegija, kuria atnaujinamas leidimas cecho nariams dalyvauti procesijose Šventų Jonų bažnyčioje.
mėsininkų cechas, na, kaip nepavalgius, kaip nesumės, ar ne? Tai 1596 metais Žygimantas Vaza suteikė privilegiją ir patvirtino susibūrusio mėsininkų cecho statutą. Tai Vilniaus skerdėjų mėsininkų cecho nariai turėjo išimtinę teisę skersti galvijus, pardavinėti mieste mėsą. Vėliau skerdėjai ėmėsi ir mėsos gaminių, pavyzdžiui, ten dešos gaminos ir panašiai. Tai vat skerdėjų mėsininkų cecho meistrai atliko visus tos vadinamus mėsos paruošimo darbus. Tai supirkdavo gyvulius, juos skersdavo, prikiaudavo mėsą, jos gaminiais. Bet matyt, mieste tuo metu mėsos perdirbimo kvapas tikrai nebuvo labai geras, nes turime unikalų šaltinį, kaip 19 amžiaus pradžioje senukas grafas Liudvikas Tiškevičius neapsikentęs smarvės nulėkė į Vilniaus miesto magistratą ir pasiskundė. Tai apie tai vat irgi sužinome iš viename stende eksponuojamo dokumento. Na ir stende mėsininkų cecha atspindi tai Žygimanto Vazos privilegija, kuria tvirtinamas Vilniaus krikščionių mėsininkų cechas jam suteikiamas statutas. Toliau dar vienas toks vat įdomus, grįžtant prie batsiuvių, tai vienas dokumentas, tai yra Vilniaus batsiuvių cecho bylų registre. 16 amžiuje yra žinių apie su cecho nariu Radikovskiu susijusius reikalus dėl sąskaitų ir dokumentų ant spaudavimo cecho spaudu. Tai vat buvo ir kivirčių tais laikais, apie kuriuos dar mes tikrai labai pakalbėsime. Na ir ketvirtas stendas yra būtent skiriamas barzdaskučius cechui. Tai vėlgi 1509 metais buvo įsteigta barzdaskučių cechas ir tuo metu įsivaizdavom, kad barzdaskutys buvo ne tik kirpėjas, bet ir chirurgas. Tai jis išpjaudavo skaudulius, raudavo dantis, nuleisdavo kraują. Na ir būtent šio cecho dokumentą tai atspindi Stepono Batoro privilegija, kuria draudžiama asmenims nepriklausantiems Vilniaus barzdaskučių cechų gydyti žmonės, norint įstoti į šį cechą turi 1,5 metų mokytis pas mokytoją, na ir išlaikyti egzaminus. Penktasis cechas vėlgi nepaleidžiant Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istorijos, tai skirtas 1788 metų Vilniaus chirurgo cecho, tai yra liūdėjimas, duotas Benediktui Danovskiui, norinčiam išvykti užsienį tobulintis medicinos srityje, kad jis 4 metus mokėsi medicinos Vilniuje, vadovaujant cecho magistru Jonui Friedrichui Šulcui. Tas liūdėjimas yra ganėtinai didelis, tai vat įsivaizdavimui tokio dydžio, kaip tais laikais reikėjo tokį dar liūdėjimą su antspaudu susilankstyti ir pasimti su savimi kelionį. Šeštas stendas ir reprezentuojamas odininko cechų, tai vėlgi Vilniuje odininko cechas buvo įsteigtas 1542 metais ir šį cechą sudarė mažųjų arba rudųjų juodųjų ir didžiųjų arba pilkųjų raudonųjų bei baltųjų odų išdirbėjai. Tai vat būtent pirmųjų produkcija buvo skirta vietiniai rinkai, tai ten balniams kokiams, batsiuviams, o antrųjų daugiausiai buvo jau eksportuojama. Na ir cecho sudėti taip pat įdėjo ir vadinamieji kordobininkai, kurie išdirbdavo ypač geros kokybės kordobą. Tai ožiuko, eriuko arba veršelio minkštai išdirbta oda, pavadinimą gavusi nuo Kordobos miesto. Tai stende eksponuojama 1783 metų Stanislovo Augusto Poniatovskio privilegija, tvirtinant Jono Sobieskio Vilniaus odininkui suteiktą statutą. Na ir septintas vat jau tas stendas labai dėkingai iš tikrųjų susidėliojo, nes na, pagaliau tematiškai visos privilegijos skirtos tik tai vienam, tai yra knygrišių cechui. Na ir jeigu kalbėti istoriškai žiūrėt, tai pirmieji knygrišių cechai įsikūrė 16 amžiaus viduryje Vokietijoje, tai Augsburge ir Wittenberge prieš 1540 metus, Leipzige, pavyzdžiui, 1544, Hamburge 1590. Na, bet nėra tiksliai žinoma, kada Vilniuje susikūrė pirmasis knygrišių cechas, nes 1664 metų Vilniaus knygrišių cecho privilegijoje paminėta, kad prieš daug metų Vilniaus knygrišių šių ceche buvusi tvarka. Dabar kas reprezentuojama yra šitame stende, tai rodoma Lenkijos karaliaus Lietuvos didžiojo kunigaikščio Jono Kazimiero privilegija, kuria Vilniaus knygrišių cechui suteikiamas statutas. Toliau parodoma taip pat Jono Sobieskio privilegija, tvirtinanti jo pirmtakų Jono Kazimiero ir Mykolo Kributo Višnioveckio knygrišių cechui duotas statutas. Taip pat Mykolo Kaributo Višnioveckio privilegija, tvirtinant Jono Kazimiero Vilniaus knygrišių cechui duotą statutą. Na ir aišku, norėjusi, kadangi vien tik tai yra aišku ta valdovų medžiaga, ar ne, privilegijos, parodyti ir to laikmečio, ar ne, tą kūrinį, tai yra na, knyga, nu, tai tiksliau yra aišku mišiolas, tai yra eksponuojama tikrai turima viena iš bibliotekos vertybių, tai mišiolas su nacinių įrašų liudinčių, kad Vilniaus vyskupas Jurgis Tiškevičius tuo metu dar būna
būdamas žemaičių vyskupų, knygą dovanoja Kražių benediktinių švento arkangelo Mykolo bažnyčiai. Na ir aštuntas, kaip ir devintas, minėjau, cechai, tai jau ta vadinama 19 amžiaus medžiaga, tai yra jau vadinamas tas cechų saulėlydis, kai jau tie amatininkai, na, keičiasi visą tą ekonominę situaciją ir jau tų amatų gyvavimas mieste nunyksta, bet medžiaga tai taip pat bibliotekoje yra turima išties įspūdinga. Jeigu minėjau, kad privilegijos vat, visos tos, kurios yra saugomos bibliotekoje, yra eksponuojamos, parodomos, tai čia gal išskirčiau vieną fondą, tai 232, tai vat, Vilniaus puodžių cecha. Tai biblioteka yra tikrai didžiulė kolekcija būtent šių dokumentų, tai todėl buvo tik tam tikra padaryta atranka, na, pavienių dokumentų. Tai vėlgi, kas reprezentuojama 19 amžiui, tai Vilniaus cechai registruodavo savo veiklą, savo narius ir jų mokamas pajamas. Na ir turime išlikusią 1779, 1845 metų datuojama Vilniaus laikrodininkų cecho knygą, kuri va, taip pat yra eksponuojama, na ir datuojamus Vilniaus puodžių cecho susirinkimo protokolus ir mokesčių registrus. Skaidrai irgi galite matyti, kad tai yra susirinkimo protokolai, tai narių sąrašai, mokesčių registrų knyga ir viskas yra būtent paskiriama puodžių cecho veiklai, atspindėti 19 amžiaus medžiaga. Taip pat kitame stende galite matyti Vilniaus amatininkų cecho pažymėjimus, kuriuos eksponuojama ir juose buvo nurodomi įvairūs cechų narių veiklos ir asmeninio gyvenimo dalykai. Tai pavyzdžiui, ten Vilniaus batsiuvių cecho pažymėjimo liudijimas, jog Martynas Radiševskis yra nevedęs. Arba, pavyzdžiui, Vilniaus kubilių cecho pažymėjimas suteikiantis meistrui Karpovičiui teisę vesti. Vilniaus kalvių ir mūrininkų cecho pažymėjimai leidžiantis taip pat nariams vesti. Vilniaus sodininkų cecho pažymėjimas, kad Pranciškus Stankevičius yra cecho vatmeistras. Arba Vilniaus amatininkų cecho pažymėjimas tiesiog. Vilniaus krikščionių stalių cecho pažymėjimas Kulikovskijoje apie gerojo elgesį. Na, tokia vat, kasdieninė medžiaga. Na, gal kiek vat, galima išskirti irgi labai unikalų dokumentą, kurį pavyko labai gražiai restauruoti. Tai Vilniaus miesto burmistro pasirašytas liudijimas, kad vilniečių mejeriui Polekui Vilniaus žydų kailininkų kepurininkų ceche suteikiamas meistro teisė su sąlyga, kad šis laikysis nurodytų cecho taisyklių. Na, dar keli vat, tas pats minėtas grafo Liudviko Tiškevičiaus skundas, taip pat Špicnagelio pareiškimas apie cechus ir jų trūkumus, arba Vilniaus cecho laikrodininkų cecho narių pažymėjimai. Na, tai vėl ta tokia 19 amžiaus gausi medžiaga. Na ir ką norėjosi, aišku, vis tiek vaikštant po tokią parodą, eksponuojant, tai tikrai tas vat, retai rodomas, ištraukiamas privilegijas, siūlo vat, ir pažiūrėti ir atkreipti dėmesį ne tik į valdovų, iš tikrųjų spūdingus antspaudus, bet ir pačiai buvo labai įdomu pasižiūrėti, ką biblioteka turi saugomo su Vilniaus cecho antspaudais. Čia galima minėti 1579 Stepono Batoro privilegiją, kuria yra tvirtinamas Vilniaus audėjų cecho statutas, tai va čia ir bus tas 16 amžiaus, kaip ir matot, išlikęs antspaudas, kuriame va, kiek pavyko atkurti, yra vaizduojamos žirklės, gal kiek įspūdingesnis, netgi va, vėl grįžtant prie jau mūsų 1788 metų minėto, tai Vilniaus chirurgų cecho liudijimo, duoto Benediktui Donovskiui ir čia atkreipčiau jūsų dėmesį į antspaudą, tai yra Vilniaus chirurgo cecho antspaudas, tai yra 1552 metų ir jame yra vaizduojama Šventas Kozmas ir Damijonas. Tai vėlgi labai unikalus antspaudas, jo atvejis, na, ir jie ne tik patys yra vaizduojami, bet ir to laikmečio medicininiai, na, visi vat, ir puodai, įrankiai ir panašiai. Na vėlgi, ta medžiaga yra kukli ir daugiau yra išlikę 19 amžiaus medžiagos, tai vėlgi, į ką aš atkreipčiau dėmesį, nes na, galbūt parodoje netaip yra aiškiai, galbūt yra žiūrima, įmatoma, bet vat, turit galimybę viską padidintai matyti, tai atkreipčiau dėmesį į 19 amžiaus antspaudus ir vat, rodyčiau, pavyzdžiui, Vilniaus kalvių, katilių ir kardininko cecho antspaudą, kuriame irgi matote to vat, laikmečio įrankius, taip pat minėtinas Vilniaus stalių cecho antspaudas, Vilniaus mūrininkų, safianininkų, kubilių cecho antspaudas. Įdomesnis, vat, labai gal net ryškesnis antspaudas, tai yra Vilniaus miesto batsiuvių cecho antspaudas 19 amžiaus.
Na ir šalia vat, padariau tokį ir palyginimą, ar ne, Vilniaus miesto batsyvių cecho antspaudas ir Kauno miesto batsyvių cecho spaudas, na aišku, čia spaudas yra, tai yra įrankis antspaudų atspausti, bet va vėlgi galite matydami skaidrėje pasižiūrėti štai Vilniaus, kokia yra vaizdinė medžiaga ir Kauno, šiek tiek va toks individualizavimas. Na ir natūralu, kad cechų tema tikrai jinai yra tyriama, tikrai nėra taip, kad štai tik paroda, jų susidomėjimas pačių cechų veikla, kaip jie mieste kūrėsi, tikrai yra didelis ir čia tada galima pereiti prie kito didžiulio bloko, tai yra pačios istoriografijos, tai yra kokie istorikai, kokiomis temomis kalbėjo, kas buvo analizuota. Ir čia didžiausias to meto įdirbis priklauso Vilniaus Stepono Batoro universiteto bibliotekininkui, tai Mykolui Brenšteinui ir jis būtent ištyrė kruopininkų, laikrodininkų, patrankų ir varpų liejikų cecho veiklą ir va 1924 metais pasirodo šis leidinys. Taip pat yra minėtinas Janinos Soratkevičiūvnos darbas apie knygrišius, išskirtinis taip pat Marijos Lobmenskos straipsnis apie tautinę Vilniaus cechų sudėti 1930-aisiais. Taip pat Volčatsko studija apie Vilniaus stiklius. Ką va, tikrai labai norėtųsi išskirti, tai Lovmenskio 1939 metų studija skirta Vilniaus cechų aktai, na tai yra išties monumentalus darbas atliktas ir jo yra svarba ne tik įspūdinga dėl surinkto kiekio cechų privilegijų to mokslinio įdirbio, bet tai yra iš tikrųjų labai didelė, na, ne tik kaip ir vertybė, bet ir unikalus šaltinis, todėl kad jo egzempliorių yra išlikę labai, labai mažai ir biblioteka tikrai didžiuojasi turėdama šiuos du tomus prieinamus visuomenį. Tai vėlgi, vat, pirma ir antra dalis yra saugoma būtent čia Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje. Na, vėlgi, galima minėti tada jau sovietmečio laikotarpio tyrimus, na, ir čia 1970 metų Samalavičiaus Vilniaus statybininkų cecho ekspertizės 17-18 amžiui, taip pat pasirodo to paties autoriaus Trobesių statymas Vilniuje. Išskirtinis galbūt netgi iš visos tos istoriografijos sovietmečių, tai pasirodžiusi Laucevičiaus studija 15-18 amžiaus knygų įrišimai Lietuvos bibliotekose. Išties įspūdingas kūrinys apie knygas. Taip pat dar verta išskirti Stasio Samalavičiaus studiją su Vytautu Merkiu, tai vat, būtent apie tą cecho atributiką, tai yra antspaudai, reklamos, iškabos. Na ir jau tada kalbam apie nepriklausomą Lietuvą, tai yra minėtinas Mikėnas, pavyzdžiui, Vilniaus cecho auksakalių istorija 18 amžiaus pirmą pusė, drožėjų priklausiusių stalių cechui darbus aptarė Lina Valaišytė, taip pat vat, minėtinas Laucevičiaus darbas su Vitkauskienė, tai Lietuvos auksakalystė 15-19 amžiui, išties unikalus, retas ir daug įdirbio reikalavęs darbas pasirodęs 2001 metais. Taip pat pasirodė ir vat, pirmieji tyrinėjimai, kai jau tyriami kažkokie konkretus, ne tik cechai, bet amatininkai kaip asmenybės. Na, ir čia pasirodė pirmieji tyrinėjimai skirti aukščiausios kvalifikacijos amatininkų gyvenimui ir darbams. Ir čia, pavyzdžiui, tyrimas apie patrankų liejiką Broiteltą, Martinaitinės pasirodė dar vienas jos darbas skirtas vieno pabuklo istorija. Na ir išskirtinis darbas, prie kurio tikrai norėčiau šiek tiek steptelti, tai yra Auksės Kaladžinskaitės Večkienės tyrimas. Tai yra 16-18 amžiaus Vilniaus amatininkų cechai ir jų altoriai. Tai yra dar viena tema, kuri mes kaip įsivaizduojam ar ne cechas, atėjo ten amatininkai, jie ten dirbo kažkokį tai dirbinį. Tai tikrai ne, dar prie to amatininkai turėjo cechai, ta prasme, išlaikyti bažnyčiose altorius, tai yra mokėti tam tikrą sumą jų išlaikymui, turėjo savo globėjus, na ir autoriai išties parodo vaizdžiai Vilniaus mieste, tai yra kuriuose bažnyčiose buvo daugiausiai va, tų altorių, na ir čia mylimos Alma Mater Vilniaus universiteto Šventų Jonų bažnyčioje, kaip matome, 7 cechų. Tai yra auksakalių siuvėjų, barzdaskučių, batsiuvių, kubilių, pakinktų, kalvių cechų narėjo prie būtent tam tikrų altorių. Antroje vietoje su 5 altoriais konkuruoja Švento Pranciškaus Asyžiečio Bernardino bažnyčia. Tai tiesiog ta prasme išvardinamos bažnyčios ir nurodoma, kur kokie cechai
cechų nariai turėjo savo altorius. Tai vėlgi labai unikalus tyrimas. Na ir 2006-aisiais dar vienas tyrimas, kuris tikrai yra labai svarbus istoriografija, tai yra perleidžiama Lovmianskio studija, ta pati vat minėta aktai cechų Filenskich. Ir tai yra svarbu tuo, kad yra iš tikrųjų atnaujinama visa ta medžiaga ir tai pats solidžiausias, galima sakyti, istoriografijoje darbas apie Vilniaus cechus. Na ir aišku, šiuolaikiniai istorikai nepamiršta cechų, tai vėlgi galima minėti ir Lietuvos istorijos instituto istoriko Pugačiausko, Vilniaus mėsininkų cecho tyrimus 19 amžiaus pirmoje pusėje. Pasirodo taip pat Klimkos Vilniaus cechų istoriografija, taip pat vėlgi visų mano aptartų tų tyrimų apžvalga. Na ir biblioteka, aišku, kadangi nėra tų galimybių, kiek pat aš ar neišvardinau begalės tų tyrimų paeksponuoti, tai vėlgi eksponuojami tik viename stende seniausi leidiniai, Lovmianskio atminėtas dviejų tomų leidinys, na ir keletą va, tik tiesiog, kaip matote, skaidrėje dėl vietos elementariai stokos, bet na, parodant, kad tikrai tų tyrimų yra ir jie tiriami, ir va šiandieną kaip tik tai yra paroda šitai temai skiriama, tai vėlgi tai yra na, tiriama tema nepamiršta. Ir vėlgi, norėjosi tų vaizdų, norėjosi parodyti, ar ne, jeigu dėti, tai yra ten kokius batsiuvių cechas, tai norėjosi bato, jeigu dar kažką, na, bet techninės galimybės to neleido, reikėjo suktis iš padėties, bet norėjosi parodyti, ar ne, tų vaizdų, na, tai kaip ten tie, ką ten tie amatininkai kūrė, darė. Na, ir čia buvo tokia, vat, viena iš unikalesnių atvejų, tai parodyti, na, kiek analogija, aišku, tai yra tolimesnė mūsų šalis Europos, tai Prancūzijos, ir čia aš labai išskirčiau unikalius tomus, kurie yra saugomi bibliotekai ir juos paviešinti, apie juos pakalbėti plačiau, tai prieš 250 metų pradėta įgyveninti Prancūzijos karališkos mokslo akademijos projektą, tai amatų ir meistrystės aprašymus. Ir idėja viso to projekto buvo kokia, tai yra idėja buvo brandinta nuo pat akademijos įsikūrimo 1660 metais ir norėta pateikti į samų iliustruotą Prancūzijos amatų pramonės ir verslo aprašymą, kad būtų galima juos palyginti su kitų kraštų pasiekimas. Na, tai yra įspūdingo dydžio leidiniai, virš 20 tomų, didesnį A4 formato, na, tai yra storos knygos. Kaip pat matote ir skaidrių, ar ne, tai pavaizduota batsiuvystė, skirta iliustracija, kaip pat yra kokie įrankiai, kaip tas batas yra kūrimas, arba pavyzdžiui, vat knygryšystė, ar ne, kaip yra knyga, kokie įrankiai buvo, kad jinai būtų padaryta. Na ir va patys tie tomai, kaip jie atrodo bibliotekoje, ar ne? Tai karališkos dabar mokslo akademijos narių ir amatų praktikų parengti aprašymai yra vienas iš keliausių apšvietos laikotarpio Prancūzijos techninę kultūrą atspindinčių paminklų ir pirmasis bandymas susisteminti aprašyti verslus bei darbo priemonės, kurios vėliau vat, išnyko. Na ir iš šių leidinių sužinome daug įdomios informacijos apie mūrymo, staliaus, batsiuvio, odininko, puodžiaus, siuvinėjimo, knygrišio, auksinto ir kitą darbą. Na ir iliustracijos suteikia daug žinių apie aplinką, kurioje vykdavo patys darbai. Tai vėlgi, vat, norėjosit parodyti, pavyzdžiui, vat, pypkių darimas ar ne laivininkystei, tada porceliano gamyba, plombavimui. Na, tai yra tikrai įspūdingas leidinys. Ir čia, aišku, vėlgi norėčiau išskirti tuos pagrindinius ar ne asmenius. Minėtinas René Antoanui Feršo de Remiurui, būtent jisai kaupė medžiagą, raižinius, pats parašė ir parengė keletą darbų apie inkarų gamybą, na ir po jo mirties 1757-aisiais tuos darbus tęsė André-Louis Duhamel-Louis du Monceau ir jis domėjosi chemija, botanika, mechanika, o jo pavardė randama 27 knygos aprašymuose. Tai vat parodo, jeigu tik eksponuojama, kaip matote iš skaidrės, tik keletą vaizdų, bet jie vat, na, parodo to laikmečio, jeigu žiūrėtumėm 18 amžiaus, kaip viskas buvo išlikę, na, tik tai, kaip sakyt, keletą vaizdų, na, ir kas gal įdomus, gal ir toks dalykas, kad, na, biblioteka tikrai, nu, labai didžiuojasi išsaugojusi ir turėdama tuos leidinius ir leidžianti prieiti visuomenį, su jais susipažinti, nes gal net ir toks, vat, įdomus atvejis, kad vienas mokslininkas kaip tik vyko į Prancūziją ieškoti šių tomų, o jie yra saugomi mūsų bibliotekoje, na, tai, vat, ir parodo. Na, ir vėlgi, jeigu jau dabar apibendrinti ar ne, kalbėti ar ne, kuo tas cechų gyvenimas, mes visi
įsivaizduojam, ar ne, kad tai ateidavo matininkai, jie ten dirbdavo kažkokį tai batą, kažkokį tai ten taurę puodą ar spaudą raižydavo, na ir viskas čia labai gerai buvo tam mieste. Nu, tikrai nebuvo gerai. Buvo ginčių, buvo kivirčių tokių, kad visas Vilniaus miestas skambėjo. Ir dabar aš tiesiog siūlau, na, kadangi labai mėgstu tą šaltinio kalbą, keletą paklausytų šaltinio, įdomesnių šaltinių, kaip čia davėsi visam Vilniaus mieste. Tie matininkai ir čia išskirčiau, pavyzdžiui, vieną šaltinį, tai 1675 metų šaltinį, kaip Vilniaus siuvėjo skundas prieš auksakulius, kad pastarėjo juos užpuolė karinės apžiūros metu. Taigi skundėsi ir su didžius širdies skausmu protestavo garbingasis Jonas Grigoravičius, Vilniaus miestietis siuvėjas, savo tironiškai sužaloto žento garbingojo Zacharijaus Dankevičiaus, taip pat Vilniaus siuvėjo vardu prieš garbinguosius auksakalių cecho ir prieš visus Vilniaus auksakalius dėl to, kad jie šiais 1675 metais spalio pirmą dieną visuotinės bendros Vilniaus miesto apžiūros metu, kur paprastai vyksta karinės apžiūros, pasityčiojo ir pasijuokė iš viso Vilniaus miesto ir vyresnybės ir įstatė kitų miestų, valstybių ir tautų pasišlikštėjimą ir pajukai. Ten auksakaliai, turėdami piktų kėslų, lukuriavo, o netrukus pagerbė vyresniuosius ir daugybę kitų visokios padėties ir įvairių pareigų žmonių, stebinčių karinę apžiūrą rimtimi, tai kaip pridera apžiūros metu, nežinia dėl ko supykę ant siuvėjo, drįso sukelti sumaištį ir ryžosi būriu, su ištrauktais kardais šaukdami, šaudydami, užpulti stovinčius siuvėjus, tiems nieko nežinant ir nieko nesitikint, o užpuolę šaudyti ir kapoti. Per tą sumaištį ir staigo ant poliauksą kaliai Kristupas Michalovskis, Juozapas ir Žegalinskis, to paties cecho narys, šiuo metu auksakalių vyresniųjų matytų užsiundyti, užpuolė besiskundžiantį Zacharijų Dankevičių ir kitus, kaip kelmus tironiškai kapojo. Ir kai jis prisidengė ranką, jam nukirto du dešinės rankos pirštus, o trečiąjį kirto ir amžinai sužalojo taip, kad ta ranka jau nieko nebegalės dirbti. Todėl buvo visiškai nuskurdintas, dėl to protestuodami prieš minėtosius auksakalius ir norėdami kartu su teismo to baudžiamąją tvarką teistis, tą protestą davė rašyti į Vilniaus uolininkų knygas. Toliau reikalai tikrai nebuvo geresni, nes na, tie patys auksakaliai sėkmingai siautė ir toliau Vilniaus mieste. Na ir čia minėčiau 1677 metų įvykį, tai Vilniaus auksakalių cecho vyresniųjų skundą prieš savo cecho narį auksakalį meistrą Barčinskį, kuris nesilaiko cecho nuostatų, įžūliai ir akiplėšiškai elgėsi. Tai garbingi Jonas Rogacevičius, Vilniaus miestietis auksakalys ir ponas Lorencas Viliatas, Vilensas Vilenšteinas, taip pat Vilniaus auksakalys, auksakalių cecho vyresnieji savo ir visų ir viso auksakalių cecho brolių vardu su dideliu nepakeliamu gailesčiu įprasta tvarka protestavo prieš garbingą Juozapą Barčinskį, taip pat Vilniaus miestietį auksakalį. Dėl to, kad jis apskustasis, pamiršęs dievo baimę, griežtą teisę ir savo priesaiką, įprastinį cecho tvarkai priešinasi, nepaiso susitarimo ir pareigos, buvo ir yra nepaklusnus dargi net garbingo Vilniaus meistro vyresnybei dėl įprastinių prievolių, kadangi prieštarauja cechui, tai ir metinės procesės per dievo kūno šventę ir vykstančias karinės apžiūras, į kurias kiekvienas cecho narys būtinai turi eiti. Jis apskustasis į visą tai žiūri lengva būdiškai ir tą prievolę iš seno nustatytą laiko niekais tyčiasi, neidavo ir neina ir dabar yra toks žulus pasipūtęs ir nepaklusnus iš švento tėvo išrinkimui skirtas viešas iškilmes, nepaisydama šviesiausiojo malonybės Vilniaus vyskupo valios ir garbingo Vilniaus magistrato įsakymo, nors jam buvo pranešta jauniausiojo cecho nario, nei ėjo, nei norėjo eiti. Tas buvo akivaizdžiai nepaklusnus, priešinosi vyresnybė ir sulaužė savo priesaiką, dar tuo nesitenkino, pažeidė teises ir privilegijas šviesiausių valdovų, mūsų mieliausių ponų, maloningai suteiktas auksakalių cekui, kai jam viešai susirinkimas ėjusių brolio akivaizdoje buvo priminta, kad būtų nuolankus ir paklusnus, bei elgtųsi taip, kaip byloja cecho straipsniai, apskustasis ponas Barčinskis už tot rodęs nuolankumą ir pagarbą privilegijoms, kai vienas jaunuolis pagal įprastas papročius buvo išlaisvintas ir jam pritariant visiems brolijos nariams buvo įteiktas paprastas išlaisvinio dokumentas, išplėšė jį iš rankų ir visų akivaizdoje dokumentą apie suteikiamas teises ir privilegijas sudraskė. Užuot gerbęs vyresniuosius, juos plūdo nepadariai žodžiais,
Įžeidinėjo, gėdino, spjovė į vyresniojo barzdą ir pasipūtęs išėjo grasindamas užmušti. Dėl to, kad pagal numatytą tvarką ir paprotį nevaikščiai į šventas mišes, padarė didelę žalą Švento Jono bažnyčios koplyčios altoriui ir aukoms, o kai jam primenama, tada plūsta ir įžeidinėjo brolius. Todėl protestuodami ir norėdami teisėtai nubausti apskųstą į poną Barčinskį, prašė tą skundą įrašyti į Vilniaus garbingųjų burmistrų tarnybos įstaigos knygas. Tai ir buvo įrašyta į knygas. Na ir nuotykiai tikrai nesibaigė, dar gal poro paskutinių tokių įdomesnių atvejų, tai 1667 metais Vilniaus vėjų pameistrių skundas prieš savo meistrus ir seniūnus dėl padarytų jiems skriaudų. Tai skundės ir iškilmingai protestavo ponas Jonas Vernikė, Adomas Reiteris ir visi siuvėjų pameistrei prieš meistrą Kristijoną Veinreichą ir prieš visų siuvėjų cecho seniūnus, meistrus ir jų padėjėjus dėl skriaudų ir nepakelimo įžeidimo padarytų šiuo būdu. Po to, kai ponas Vernikė atvažiavo į Vilnių, norėdamas parduoti 19 rygos lašišų, kaltinamasis Kristijonas ėmė kalbinėti dirbti pas jį, žadėdamas mokėti didesnį atlyginimą kaip kitiems ir sumokėti už lašišas. Tasai pats ieškovas davėsi į kalbamas ir susitarė su Kristijonu Veinreichu palikti pasidirbti tol, kol jis pats panorėsis. Tuo tarpu ieškovas Vernikė, norėdamas nuvežti laiku pinigus pirkliui iš Bauskės, kuriam liko skolingas už lašišas ir iš kurio buvo jam paėmęs į skolą ir pagal susitarimą norėdamas išeiti, paprašė Kristijono Veinreicho pinigų už lašišas. O tai ponas Kristijonas palaikė žaidimu ir nenorėdamas mokėti, išbarė ir iškoneveikė gėdingai žodžiais, įsižodžiuodamas į motiną, kad esas šioks ir toks sūnus. Taip pat ieškovas Vernikė buvo priverstas iš dirbtuvės pasitraukti. Tada su didelė negarbė buvo priverstas eiti dirbti pas kitą meistrą, kol atgaus skolą 19 auksinių už lašišas ir darbą. Kitas pameistrys, ponas Adomas Reiteris, matydamas didelę savo draugo nuoskaudą, kad ir su juo taip neatsitiktų, turėjo taip pat išeiti pas kitą meistrą. Tai toks vat Vernikės ir to pameistrio Jono pasitraukimas įtinį siutino minėtą Kristijoną. Dėl tos priežasties Kristijonas Veinreichas sukurstė visus seniūnus ir meistrus, kad ateinantis sekmanį, tai yra spalio 30 dieną, didelės baudos grėsmė susirinktų pameistriai ceche. Šie matydami cecho įsakymo susirinko įprastų laikų, 2 valandą po vidurdienio, nežinodami nei reikalo, nei kas su jais bus daroma. Ir savo patalpose sėdėjo kukliai, kol jiems buvo pagal paprotį pranešta, kada jie turi atvykti į rūmus, kur posėdžiavo ponai seniūnai ir meistrai. Tačiau nebuvo jokio pranešimo iki pat karo, tyčia, vilkinant, kad vakare galėtų susidaroti su ieškovais. Tada jau vakare ponai seniūnai įsakė pašaukti pas save Joną Vernikę ir Adomą Reiterį. Vos tik įėjo į rūmus, toje užkabino duris, įsakė uždaryti vartus, paskui pasišaukė ir du kitus mokančius lenkiškai, kad išverstų Vernikiai, koks cecho nuosprendis būsės padarytas. Ponas seniūnai sakė tokiam Kristijonui Ancevičiui išversti, kad 12 meistrų jį lupsė bizūnų išties ant suolo rūmų viduryje. Tuoj pat pradėjo Vernikė ir kartu Kristupo bartė įsižodžiuodami į motiną, muždami bizūnų, ypač Konstantinas. O kai pastatė rūmų viduryje suolą, norėdami paimti ir ištiesti ant jo atvykusi ir prasimanantį ameistro pameistrį Vernikė, vargšas buvo priverstas sprukti pro langą. Ten langė jį sučiupė už plaukų ir tąsė, o kiti išbėgė iš rūmų pusiau pakibusi langę, mušė lasdomis ir bizūnais iš visą 1/4 valandos, kaip kokį valkatą. Ir jeigu jis nebūtų susipratęs sprukti pro langą, Dievas žino, kas su juo būtų atsitikę, nes buvo įsakę langus uždaryti, kad būtų tamsu, kas nors būtų galėjęs tamsoje ir būrie būdamas peilio smūgiu nudurti. O Reiterį, kuris ryškėjo skarelę ant kaklo, pačiu pekėme tąsė vienas po kito ir nusitvėrė už skarelės galų ir mažai betrūko, kad būtų jį pasmaugę. Jei kiti draugai sėdėję savo patalpose nebūtų iššokę ir išgelbėjo, būtų tikrai nebejotinai jį pasmaugę ir nužudę. Nes tiek tampė, kad skarelė sutrūko, o Reiteris jau nebegalėjo šauktis pagalbos, gulėjo ant žemės pajodavęs, o paskui visi pradėjo muštis, kas su kuo galėjo. Tada visi pameistriai, norėdami iškelti seniūnams ir meistrams baudžiamąją bylą, bendrame teisme pateikė savo kundo protestaciją. Na ir paskutinis galbūt jau toks lengvesnis, na, bet irgi. Ir vagysčių viską buvo tam Vilniaus mieste. Tai 1598 metų Vilniaus barzdaskučio Andriaus Adamkavičiaus skundas prieš Fedorą Špokorniką, kuris nesumokėjo už gydymą sutartos sumos.
Tai 1598 metų nuo Kristaus gimimo spalio 19 dieną jo karališkos didenybės Vilniaus pilies teisme man, Stanislovui Pukštai Klausgailaičiui, Valkavisko vėliavininkui, Vilniaus vietininkui pasakojo ir skundė Andrius Adamkavičius, Borzas Kutys, šiuo metu gyvenantis Čenykščiame Vilniaus mieste Fedoras Špakornika, Polocko miestietį, dėl to, kad esą šiais 1598 metais tas Fedoras Špakornikas sirgdamas leidusi jo barzdaskučio Andriaus Adamkavičiaus gydomas ir už gydymą bei vaistus, taip pat už darbą ir priežiūrą sutarė jam barzdaskučiui sumokėti 6 lenkiškus auksinius, o už maisto būto šeimininkų turėjo sumokėti kapą grašių. Tačiau tas Fedoras Špakornikas, Polocko miestietis, išsigydęs ir pasveikęs šiais 1598 metais spalio mėnesio 15 dieną prisirinko ir prisigrobė jo barzdaskučio Andriaus Adamkavičiaus daiktų iš jo būto Vilniaus miestiečio pono Chomlevičiaus namuose Vilniaus mieste netoli Šventojo Mikalojaus bažnyčios. Tai yra tas Fedoras Špakornikas, esą paėmęs jo barzdaskučio maišą su futleru, kuriame buvo įvairių barzdaskučio įrankių, indų, skustuvų, žirklių, šukų. Visą tai jam kainavė 8 lenkiškus auksinius. 3 marškiniai, vienerios apatinės kelnes, žodžiu, prisirinko kaip reikalas. Visą tai tas Fedoras Špakornikas iš jo barzdaskučio Andriaus Adamkavičiaus ir iš to būto minėto Chomlevičiaus namuose susirinko ir savavališkai bei neteisėtai pagrabė. O už barzdaskučio paslaugas, kai buvo sutarta 6 lenkiškų auksinių, taip pat šeimininkų už maistą kapos grašių nesum mokėjo ir spalio 15 dieną iš to barzdaskučio Andriaus būto ir iš pono Chomlevičiaus namų, nežinia, kur išvyko ir pabėgo, padarydamas skriaudą ir nemažai nuostolių. Ir tai tas barzdaskutys, norėdamas su tuo Špakorniku bylinėtis, paprašė rašyti pilies teismo knygas. Na, žodžiu, davėsi Vilniaus mieste kaip reikalas, tikrai yra ne vienas tyrimas, galbūt va, ir minėčiau profesorės Raimondas Ragauskinės, Vilniaus aukso amžiaus, naujo pasirodžiusią knygą, tai čia tikrai mieste negyveno jie čia taikiai, buvo visko, na ir tikrai tas amatų cechų tyrimų raida dar tikrai nusimato matyti didelė, tai biblioteka tikrai džiaugiasi, kad tiek privilegijos, tiek vat, visa istoriografija, tyrimai yra saugoma čia. Na ir kiekvienas iš besidominčių gali tikrai atvykti, tyrinėti, domėtis. Na ir tikrai linkiu, kaip sakyt, pažinti cechų gyvenimą, atrasti amatininkus ir ačiū uždėmesi.